Esu Erika Besusparienė, Kauno kolegijoje studijavau buhalterinę apskaitą ir baigiau 2007 metais. Su tuo darbu teko susidurti nuo pat vaikystės. Prisimenu, kaip močiutė veždavosi į darbą, leisdavo ant spaudukus padėliot. Ir tiesiog natūraliai galbūt taip susiklostė, kad tiesiog mačiau, kad perspektyva, tarkim, buhalteriniam darbe. Kauno kolegiją pasirinkau, kad buvo praktiniai mokymai, nes lyginant su universitetais, tai rinkėsi daugiau bendrinę kryptį, tarkim, ekonomiką, ir tos apskaitos yra labai mažai. Taip susiklostė gyvenimą, kad aš jau studijuodama galėjau praktikuotis ir turėjau nedidelį įmonę, kurią galėjau tvarkyti apskaitą. Baigus studijas įsidarbinau audito įmonėj. Šiuo metu turiu savo apskaitos paslaugų įmonę. Taip pat dėstau Kauno kolegijoje finansinę apskaitą. Mano kolektyve praktiškai visi darbuotojai yra iš Kauno kolegijos. Likę arba po, sakykim, praktikos, arba paskiau sugrįžę. Dažniausiai įsivaizduoju, kad buhalteris tai yra tas žmogus, kuris palinkęs tik dokumentus veda, bet iš tikrųjų reikia nuolat tobulėti. Viskas labai keičiasi tiek nuo teisės aktų, tiek nuo technologijų ir tiesiog tų įgūdžių reikia vis daugiau ir vis įvairesnių. Žinoma, reikia analitinio mąstymo, kad pamatyti kažkokį ryšį, atrasti kažkokias sąsajas, nes tiesiog tai padeda darbe nagrinėjant ir teisės aktus, ir apskaitos subtilybės. Ir gebėjimas persiorientuoti, nes apskaitoj dažnai viskas keičiasi. Šitą specialybę, manau, žmogus niekada nepražus, nes apskaitos reikia visur, ar būnant buhalteriu, ar būnant verslininku, ar tiesiog darbuotoju pasižiūrėti, ar tau gerai atlyginimą paskaičiavo. Dabartiniam studentam palinkėčiau neprarasti susidomėjimo apskaita ir atrasti tą apskaitą savo gyvenimo kelį. Ar, sakykim, pasirinks kaip profesiją dirbti apskaitoj, ar dirbs kitoj srity, labai dažnai jos visur prireikia.